Turiu čia telefono numerį vieno šaunaus vyruko, kuris gyvena Klaipėdoj. Bet vat šiandieną matyt kažkas tai jam labai gerai yra arba linksma, todėl kad ant savo Facebook'o sienos prikalęs yra neblogai įvairiausių raštelių, prierašų, rašinėjimų. Tai pabandykim gal šiandieną prikibs ir visai užsimanys jisai pašvesti. Pašvesti. Aliuo. Ne, kažkoks šiandien toks balsas. Restartinsiu tą sistemą. Gintaras vėl, kaip sakant, mums eilinį kartą sekasi su juo. Va. Va dabar yra viskas gerai. Paskaminkime tokiam krepšininkui, kuris vardas yra Einikis. Paklausim, kas yra. Aplaus, aplaus. Gintaras tikriausiai šiandien švenčia. Taigi, kad jo sienos pasirodė labai keistų užrašų. Pakeisk, sūnau, dar kartą slaptažodį. Tomce, au, aš gyvenime supratau tik dabar, kas yra meilė. Tai gyvuoja valio ir bimbio nuotraukos. Nu, berniuk. Šituo numeriu vėl jisai mane kelia. Ok, Gintarėlė, aš turiu tavo dar vieną numerį. Ką tu į tai? Kad su vyriška jisai nenorėtų kalbėti, bet su moterą visko gali būti. Nugi, bahūras. Alio. Labu. O, labas. Nu. Ką, Gintarėlį, darai? Toliau. Klausyk, šiandien aš egzaminą išlaikiau ir planuoju švęst. Gal nori prisijungti? Toliau. Mes būsim mieste? Toliau. Ir bus linksma? Nu, kas dar? Tai sakau, gal tu norėtum prisijungti arba bus daug draugų šiaip? O kas čia kalba? Čia Živėjas skambina. Nelabai supratau. O ką tu veiksi šiandien? Atšok, blėt. A ne? O tai gal tu nori kartu? Imk. Duosiu savo žmoną pakalbėti. Mhm, gerai. Alio. Alio, labas. Taip. A, ne pykat, aš trukdau tiesiog, kažkaip aš galvau, kad jisai gal vienas. Ta prasme? Nu, kažkaip mes čia švenčiam šiandien, tai galvau, paskambinsiu. O, kur tu tokia esi? Oi, tiesiog, kad čia šiandien pasaniai... Ta prasme, tai kas lašas? Nu, šiai spermos gabaliukas ant galvos, tai paskambinai? Nu, ne. Tai kas tokia būsi? Živėlė? Nu, ir ką? Nu, tiesiog kažkaip seniai pažįstami mes su juo, tai aš galvau, pasuksiu. Mėgam. Kokia prasme pažįstami jis? Nu, mes, kaip, nu, šiaip kažkaip draugiškai klube. Jau pimpalo? Ne, klube mačiau. Ką? Klube mačiau. Nu, ir ką? Ne, tai galvau, kad linksmas bahūras, galvau, paskambinsiu. Bahūras linksmas klube matai numerį davė. Mhm. Ne, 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 tai aš galvau, ne, negalvau, kad jisai su draugiai yra, atsiprašau labai. Durnė tu, aš esu jo žmona.
Ai. Nu, bet taip sako, žmona reikalinga tam, kad susirasti meilužę. Aš norėjau pažiūrėti, kaip tu pačiltum mano vyrui, ko aš pirštą dėdį. Jam patinka, kad kešės čiulpia jam dėdį į pirštą. Tai aš galiu atvažiuoti? Nu, tai atvažiuok, ne? A, atsivežti gal kažką išgert? Ne, mes gėrimų turim, mums nereikia, mes nepijokai. Nu, super. Aš atvažiuoju, pažiūrėsiu, mano vyro kulnų masantą reikia, žinok. Ir dar dėdį į pirštą galėtum nušilti. Tai, tai gal man atsivežti draugį tada dar? Atsivežkit alpė. Aš galiu, žinokit, pasimti ir vaikiną, kad ir jum pačiulptų pirštą. Alpė, atsivežkit. Man pirštų nereikia, man liuks masažas yra. Mano padų masažas yra ahuitelnės. Oi, fu, kaip jūs keikitės. A jūs visada taip gražiai kalbat? Ne, mes prie tokių tik tais valkatų užsivedam. Nu, toliau daryk. Daryk, varyk. Geras. O jūs kažkaip piktai kalbat, ar čia man taip atrodo? Kokia ši šliundra skambinėja, Solė. Nu, aš ne šliundra. O tu aplamai, iš kur esi? Iš kokio miesto? Iš Klaipėdos. Tu iš netgi iš Klaipėdos. Mhm. Ei, tu savo, ir toks mužikiškas balsas, kažkokios keudės atrodo. Nu, aš šiaip kilus, tai esu iš mažo miestelio. Tikrai? Taip, aš čia tik tai mokausi Klaipėdai. Nu, nieko savo. Mhm. Gal nori atvažiuoti pas mūsų? Norėčiau. Nu, taip mano vyras, kad į kurią nori pasidaryti, pagalėtum palaikyti. Aš nemoku iš tikro. Kas yra? Aš nemoku pedikiūrą daryti. Nu, tai kam tu nakui reikalinga iš viso tada? O ką tu darai? Tai kaip jūs keikitės negražiai iš tikrųjų. O ko tu skambinė tada? Nu, aš noriu pasilinksmint. Ta prasme, kaip tu linksminėsi? Nu, šoku. Ta prasme, ką tu šoki? O kaip jūs linksminatės? Šoki? Ant ko tu šoki? Ant neparkėto? Ant video? Nu, fu. Oi. Ne, noriu, žinokit, aš... Jūs kalbat kaip kokia tai nevalyva, fu. Ne, tu esi... Labai jau purvinai šnekat, fu. Nu, fu. Man mama sakė, kad taip negražu kalbėt. Aš, o, kaimietė. Fu, negražiai labai kalbat kažkaip. Nemoki nei šokti. Aš gal paskambinsiu jūsų vyrui, kai jis vienas bus. Jis praeitą kartą su manim taip maloniai kalbėjo. Taip, jisai sakė, paskambink vėliau vakare, kai mano žmona mėgos. Taip, tai aš dėl to ir skambinu, aš galvau, gal jūs jau atsijungus. Tai nu, man labai patinka jūsų vyras iš tikrųjų, aš norėčiau dažniau su juo matytis. Vyras, su savo vaikų pakalbėti. Sakykit, alio. O tai jūs taip... Alio, sakykit, liūdnė. Alio. A jūs čia girta su savo vaikų kalbat? Nu va. Tokia ta šeimyna kažkokia tai keista. Mano net vaikas su daunėm nekalba. O tai jūs girta prie vaiko keikėtės? Alpiai čiulpė, su prezervatyvu ar be prezervatyvu, alpiai čiulpė. O tai jūs kaip prie vaiko keikėtės, tai girta būnat visą laiką? Ar jūs įsiblaivot kartais? Lyga serga. Jūsų, dėkia. Kaip mano vyras sakė, užsimauk du kondonus. Ui, kaip jūs čia varot kietai. O vaik, man tai gaila jūsų vaiko iš tikrųjų, kad jis mato tokią plyšusią mamą. O man gaila tavęs. Tikrai gaila, labai labai. Kokia valkata skambina, ne padėlų į šeimą. Padėlų valkata skambina. Aš noriu ir skambinu. Mes šitai laimingi, ką tik... Dovidas iš mūsų išėjo iš Picasso draugas už slaistę pilvelytę. Super. Labai, labai džiaugiuosi už tave. Vot tai vot, nusičiulpk. Jau, dieve, kokia tu fantastiška. Kačiukai, kačiukai, ramiau. Viskas gerai, nepergyvenk. Ko tu taip išsinervinai? Oti tau. Va toks šiandieną buvo pokalbis, susijęs su mūsų šiuo.